de tu boca sigue estando en mi boca. Eso no hay quien lo frene. Sveiki, mano vardas Dainis, esu latino treneris ir šiandien pamokysiu salsos judesių. Man pagelbės mano puikiai kolegė trenerė Austė. Partneris pradeda žengti kairę koją į priekį, partnerė žengia dešinę koją atgal. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pabandome greičiau. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pabandome su muzika. 5, 6, 7, 8. Išmokome pagrindinį salsos judesį. Jeigu nori išmokti daugiau, apsilankyk Skill studijoje.